Draugai mano, kad jiems visada priklauso nuolaida. 2 eurai. Klientai įsitikinę, kad nėra blogo laiko skambinti. Klausau, neužsėmus, galiu kalbėti. Bet geriausiai, koks yra mano verslas, žinau aš. Verslas jūsų, tad ir pasiūlymai pagal jūs. Užsiregistruokite nemokamai konsultacijai su Tele2. Tele2 verslui pagal jūs. Labas, čia Aistė ir dar vienas tiek pinigų epizodas. Jei jau apie pinigus, tai gal matėjai naują pinigų reidą? Pažiūrėk, kolegė Viktorija klausinėjo žmonių gatvėje, kiek pinigų jie uždirba ir kiek uždirbti svajotų. Nieko nėra įdomiau nei skaičiuoti svetimus pinigus. Na, o šią savaitę tokie reikalai. Darbas iki grabo lentos, masiška atleidimų banga, biržų topai ir auksinių skardinių klasta. Įsivaizduok tokią situaciją. Eini savo vieną saulėtą rytą į darbą ir tada staiga pamiršti, kur eini. Kada taip gali nutikti? Dabar šausiu medinį tokį. Ogi tada, kai į darbą eini būdamas 72. Turbūt pastebėjo, kad visi staiga puolė diskutuoti apie Europos komisijos neva Lietuvai pakištą pasiūlymą ilginti pensinį amžių iki 72 metų. Ši žinia pasirodė dar metų pabaigoje. Argumentas paprastas. Visuomenė senėja, o ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija žada, kad ateityje 65 metų ir vyresnių žmonių skaičius padvigubės. Tada atsiras daugiau pensininkų ir nebus kam jų išlaikyti. Todėl nevasiūloma pensinį amžių vėlinti, nes tai sulėtintų pensininkų skaičiaus augimą. Visi išsikpuolė piktintis, kaip čia dabar reikės dirbti iki grabo lentos. Bet šią savaitę į diskusijas įsikišo Marius Vaščega, Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas. Jis nuramino, kad Europos komisija nieko Lietuvai nei siūlo, nei rekomenduoja. Anot jo, Europos komisija pasidalino tik konsultaciniu dokumentu, kuriame pateikti skaičiavimai. Jog norint užtikrinti adekvačias pensijas ir išlaikyti tvarią finansų sistemą, Lietuva ir Liuksemburgas turėtų prailginti darbingą amžių iki 72 metų. Bet čia tik pamąstymai, tik pasvarstymai ir jokio imperatyvo. Tad kažkas kažką klaidingai interpretavo. Prezidento vyriausioji patarėja irgi sako, kad apie pensinio amžiaus ilginimą negali būti jokios kalbos. Pasak Irenos Segalovičienės, reikėtų ilginti sveiko gyvenimo trukmę, kurios vidurkis Lietuvoje siekia tik 57,5 metų. Griežta ne, pasakė ir socialdemokratų lyderė Vilija Blinkevičiūtė. Anot jos, nėra čia ko apie tai kalbėti ir nereikia gąsdinti žmonių. Lygiai tą patį pakartojo ir Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Jis sako, kad nėra poreikio kalbėti apie pensinio amžiaus didinimą, o skaičius 72 iš vis iš oro trauktas. Tai jeigu nėra poreikio kalbėti ir niekas nieko iš pamatų sudrebinti nežada, tai kodėl visi kalba? Ar aš čia kažko nesuprantu? Sodros vadovė Julita Varanauskienė sako, kad nors Lietuvos pensijų sistema šiuo metu yra sveika, ji pati save išlaiko, tačiau po kelerių metų susidurs su iššūkiais, nes pinigų pensijoms ims tikti. Anot jos, visos vakarų Europos tai laukia. Ji pridūrė, kad nėra valstybės, kurioje pensinis amžius būtų didesnis nei 67 metai. Ir kalbėti apie reikšmingai didesnį pensinį amžių nei 65 šiandien dar tikrai negalime. Taigi suprask. Situacija kol kas stabili, bet visuomenė sparčiai senėja ir po kokių 5-6 metų teks pensinio amžiaus temą dar kartą aptarti. Na, o pabaigai galim pasižvalgyti, iki kokio amžiaus dirbti svajoja europiečiai. Europos socialinis tyrimas atskleidžia, kad trumpiausiai dirbti iki 58,5 norėtų Juodkalnijos gyventojai, o ilgiausiai iki 66 su trupučiu metų Islandai. Žodžiu, panašu, kad šiaurėje, taip pat ir Airijoje, Nyderlanduose, žmonės darbingai nusiteikia ir sako, kad padirbėti gali ir ilgiau. O Balkanai, Latvija, Slovakija nori pensijon keliauti nesulaukę nei 60. Lietuva šiuo klausimu kažkur per viduriuką. Mat lietuviams eiti į pensiją atrodo geriausia būnant 60. Tokie reikalai pensijų fronte, tad dirbk susimildamas, dirb kol gali ir kol tavęs neišmetė, nes būtent apie tai kita naujiena. Nauji metai prasidėjo, bet gerų naujienų jums neturiu. Soriukas.
Vis daugiau įmonių kalba apie atleidimus. Vienas garbingiausių Wall Street'o bankų, Goldman Sachs, paskelbė atleidžiantis net 3200 darbuotojų. Daugiausiai nuo 2008 metų finansų krizės. Tokiu būdu bankas bando susidoroti su sudėtinga ekonomine aplinka ir ieško būdų, kaip sutaupyti lėšų. Spalio pabaigoje Goldman dirbo virš 49 tūkstančių darbuotojų, tačiau žingsniu atleidžiama 6,5%. Šis Goldman žingsnis seka paskui kiek mažesnės atleidimų bangas Morgan Stanley, Citigroup ir Barclays. O sunkiai besiverčiantis Credit Suisse, kuris šiuo metu vykdo restruktūrizavimą, pranešė, kad iki 2025 iš viso ketina panaikinti 9 tūkstančius pareigybių. Kita New Yorko bendrovė, pasaulinė fondų valdymo grupė BlackRock, taip pat planuoja atleisti 500 darbuotojų visame pasaulyje. Asmuo susipažinęs su vienos iš pirmaujančių Wall Street'o įmonių vidaus procesais, sakė, kad kiti investiciniai bankai artimiausiomis savaitėmis laikysis pozicijos palaukti ir pamatyti. Jei vasario ir kovo mėnesiais pajamos bus mažesnės už prognozes, sektoriuje gali būti atleista daugiau darbuotojų. Konsultantas atlyginimų klausimais Alanas Johnsonas įsitikinęs, kad jei pirmąjį ketvirtį reikalai nepagerės, turėsime daugiau pokyčių. Jis sako, negalima, kad šie brangų žmonės sėdėtų ir neturėtų ką veikti. Teisingai, Alanai, lenk medį, kol jaunas. Tačiau blogi laikai atslenka ne tik bankiniam sektoriui. Atsisveikinti su dalimi savo darbuotojų ketina ir McDonald's. Kompanijos generalinis direktorius Krisas Kemčinskis teigia, kad bus įvertinti vaidmenys ir darbuotojų skaičius tam tikrose organizacijos dalyse. Kai kurioms iniciatyvoms bus sumažinti prioritetai arba jos bus visiškai sustabdytos. Kas iš to? Tai turėtų padėti įmonei judėti sparčiau, sumažinti pasaulinės išlaidas ir atlaisvinti išteklius, kuriuos galės investuoti į savo augimą. Sakot, užteks? Tai kad ne. Amazon generalinis direktorius Andy Jassy pareiškė, kad darbo vietų mažinimas e-prekybos milžinėje tęsis iki kitų metų pradžios. Skelbiama, kad kompanija planuoja iš viso atleisti apie 18 tūkstančių darbuotojų. Ką jau kalbėti, kad neseniai Meta, Facebook valdanti bendrovė, paskelbė apie 11 tūkstančių darbo vietų mažinimą. Didžiausia per visą bendrovės istoriją. Apie plataus masto darbo vietų mažinimą paskelbė ir Twitter po to, kai Elonas Muskas nusipirko bendrovę už 44 milijardus dolerių. Portalo Layoffs duomenimis 2022 darbo neteko 150 tūkstančių technologijų srities darbuotojų, iš kurių daugiau nei pusė vien tik lapkričio ir gruodžio mėnesiais. Ir tai dar ne pabaiga. Technologijų bendrovės Salesforce planuoja sumažinti apie 10% darbo vietų ir sumažinti savo nekilnojamojo turto plotą. Internetinė asmeninių prenumeruojimų drabužių mažmenininkė Stitch Fix ketina atsisveikinti su 20% samdomų darbuotojų, bei uždaro kai kurias operacijas, įskaitant Salt Lake City'o paskirstimo centrą. Kasgi čia įvyko? Visą tai paaiškino laidoje, kalba ekspertas, ekonomistas Nerijus Mačiulis. Dabar grįžtame prie realybės ir net aišku, didžiosios pasaulio įmonės jos mato atslūkstančią paklausą, mato, kad pirkėjų gali būti mažiau, mato, kad reikia truputėlį kažkur suvaldyti kaštus, kad būtų išsaugomas pelningumas ir tą daro, atsisakydami galimai per daug prisamdytų darbuotojų. Ojojojoj, kažkaip neramu darosi. O kaip tu vertini visą šią situaciją? Ar jau ieškai kito darbo? Gal tavo įmonėje irgi kalba apie galimus atleidimus? Parašyk komentaruose. Metas biržų topams. Gamtinių dujų kainos nukrito iki lygio, kuris paskutinį kartą buvo stebimas prieš Rusiją įsiveržiant į Ukrainą ir sukeliant pasaulinę energetikos krizę. Nuo gruodžio vidurio didmeninės dujų kainos Europoje matuojamos pagal Niderlandų ateities sandorių standartą sumažėjo 48%. Vadinasi, buvo maždaug tokios pat kaip praėjusių metų vasario 15-ąją. Kainos dabar yra beveik 80% mažesnės už rugpjūtį pasiektą aukščiausią visų laikų lygį – 346 eurus už megavatvalandę. Auksas spindėte spindi. Investuotojai tikisi, kad mažėjanti infliacija jungtinėse valstijose sulėtins Fed palūkanų normų didinimo tempą ir padidins tauriojo metalo patrauklumą. Todėl aukso kaina šovė į 8 mėnesių aukštumas nuo lapkričio pakilo 14% ir ketvirtadienį pasiekė 1885 dolerius už unciją. Aną savaitę aptarėme, kaip stipriai per praėjusius metus atpigo pavienės technologijų kompanijos, o šiandien pažiūrėkime
pasižiūrėkime, kaip bendrai sekėsi indeksams, kuriems 2022 buvo blogiausi metai nuo 2008. Taigi, S&P 500 indeksas per metus atpigo 12%. Nasdaq indekso vertė nuo 2022 sausio iki šiandien susitraukė net 23%. Nuo Dow Jones Industrial Average, tradicinės pramonės kompanijas atspindintis indeksas, per metus nukentėjo mažiausiai, neteko tik 3% vertės. Reklamos rinkoje turbūt esame matę ne vieną feilą. Tačiau jie gali būti nedideli feiliukai arba grandioziniai susimovimai. Į pastarąjį pateko Škotijos alaus darykla BrewDog. Įmonės vadovas savo socialiniuose tinkluose 2021 metais paskelbė įdomią akciją atrakciją. Pirkdami 8 arba 12 skardinių pakuotės alaus, gali rasti prizą – auksinę alaus skardinę. Nagi, tikrai fun, geri ir praturtėji. Tačiau pasirodo posakis, kad ne viskas auksu, kas auksu žiba, lyg ištrauktas iš šios istorijos. Kai kurie laimėtojai nusprendė patikrinti, ar rastos auksinės skardinės iš tiesų yra vertos 15 tūkstančių svarų, kaip kad buvo teigiama akcijos reklamoje. Paaiškėjo, kad skardinės visgi nėra iš gryno aukso, o tik dengtos 3 mikronų aukso sluoksniu. Vienas laimėtojas tvirtino nunešę skardinę juvelyrikos specialistui, o šis jam tieškė. Skardinė verta tik 500 svarų. Laimėtojai pasiskundė Jungtinės karalystės reklamos standartų tarnybai, kuri 2021 metų spalio mėnesį konstatavo, kad 3 reklamos buvo klaidinančios. O visa tai pasirodėte buvo kvaila daryklos ir generalinio direktoriaus Jameso Vato klaida. Dabar jis pripažįsta, kad neteisingai suprato skardinių gamybos procesą ir padarė kvailą klaidą Twitterio pranešimuose pirkėjams sakydamas, kad skardinės yra iš gryno aukso. Socialiniame tinkle Jamesas verkė. Tai buvo 3 labai brangūs klaidingi Twitterio įrašai, kuriuos parašė apimtas entuziasmo dėl naujos kampanijos. O klaida pasirodo buvo ne tik kvaila, bet ir brangi. Norėdamas atsakyti už bazarą, jis susisiekė su visais 50 auksinių skardinių laimėtojų ir pasiūlė jiems visą pinigų sumą kaip alternatyvą prizui, jei jie būtų nepatenkinti. Visa tai jam kainavo apie 470 tūkstančių svarų sterlingų. Kaip atsako, tai gerokai daugiau nei 2,5 metų atlyginimas. Tiesa, tai ne pirmas atvejis, kai BrewDog sulaukė kritikos dėl savo rinkodaros kampanijų bei darbo kultūros. 2021 birželį buvusių darbuotojų laiške buvo teigiama, kad BrewDog puoselėjo kultūrą, kurioje darbuotojai bijojo išsakyti susirūpinimą keliančius dalykus. Taip pat aiškinta, kad buvę darbuotojai dėl darbo šioje alaus darykloje susirgo psichikos ligomis. Pats Jamesas atsiprašė buvusių darbuotojų ir teigė, kad jų skundai padės jam tapti geresniu vadovu. Tik tiek, Jamesai, kad brangiai tau kainuoja tos klaidos. Brangiai. Blitz naujienos. Lietuvoje atsirado nauja darbo ir darbuotojų paieškos sistema, kuri veikia kaip Tinderis. Dirbtiniu intelektu paremtas sprendimas pavadinimo HRizer sukurtas Lietuvos mokslininkų. Jis per kelias sekundes perskaito darbo ieškančio specialisto gyvenimo prašymą ir pasiūlo, į kokias darbo vietas kandidatas gali pretenduoti. Swipe, swipe. Konkurencijos taryba dar sprendžia, ar savo iniciatyvą vertinti sandorį, kai Delfi naujienų portalus Baltijos šalyse valdanti Estijos žiniasklaidos grupė Express Group, be tarybos leidimo įsigijo naujienų portalą lrytas.lt. Susitarimus dėl bendrų projektų su Taivanu kitą savaitę Vilniuje ketina pasirašyti daiktų interneto prietaisų gamybos grupė Teltonika IoT Group. Taip pat aukštųjų technologijų grupės Global Bot Group saulės modulių gamintojas Solitec ir biotechnologijų startuolis Oxipit. Turtingiausias pasaulio žmogus Bernaras Arnault paskyrė savo dukterį vadovauti mados namams Dior. Visi 5 Bernaro vaikai užima vadovaujančios pareigas grupiai priklausančiose prekių ženkluose. Garsusis Kopenhagos restoranas Noma paskelbė, kad kitų metų pabaigoje užsidarys. Noma buvo 5 kartus pakilęs į 50 geriausių pasaulio restoranų sąrašo viršūnę. Tiek pinigų buvo šiandien, o po savaitės vėl jų bus. Ačiū, kad žiūri ir prenumeruoji. Ačiū, kad draugui rekomenduoji. Va, kaip gražiai surimavau. Na, o komentaruose parašyk, ar įmonėje, kurioje dirbi, kalbama apie atleidimus. Ką darytum, jei netektum darbo. O kol kas, iki.